Varo. Stumė. Niekaip. Nagi, padariau tau kelią. Kodėl tu persisukai į kitą pusę? Atėjo pagalba. Aha, į skirtingas pusę. Vieną nachui. Suprato, kad neišeis. Grįžo. O. Vai, pašal. Užteks, pradėkime laidą iš motociklo dizaino studijos. Susiklijuojam. Priklijuojam izoliaciją, pastatę į tas vietas, kuriuose turi stovėti. Tada paimam mažą graštelį, kišame į... Tada paimam mažą graštelį ir kišame į skylę ir pasižymime tašką. Ir taip per visas skylės. Pasižymėję, nuimame detalę. tą graštelį, kurį turėjome, dedame į drėlę. Ir gręžiame skylės. Toliau įjungiame lituoklį, kad užkaistų. Kai lituoklis jau užkaito, imame įleidžiamą sriegį, štai tokį, ir kadangi jis įleidžiamas, tai mes jį ir įleiskime į skylę, kuri numatyta tam sriegiui. Suleidę sriegius, uždedame ant detalės ir štai taip labai nepatogiai bandome ieškoti skylės, kurią išgręžėm, ir prisukame detalę. Štai. Ir taip su visais 4 varžtais. Apsukau. Tiksliau apverčiau ir susukau visus vienodus varžtus. Nu, puikiai gavosi. Apžvelkime. Oro filtro dangtis. Galinis sparnas. Posūkiai, stopai ir gabaritas. Čia gabaritas ir stopai. Štai čia iš 2 dalių. Kažkaip taip. Šinas, plūgas. Liko lempa ir lempos gaubtas. Bet einu dabar viską sudėsiu ant motociklo, kad būtų bendras vaizdas, dirbant su lempa ir lempos gaubtu. Atėjau, pasiėmiau aparatūrą filmavimo. Eikime žemyn. Išvarė motociklą laukan pažiūrėti. Iš toliau kaip atrodo, nes garaže, kai žiūri iš metro, nieko neina suprasti. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir po 12. Po 12 ant sienų šešėliai šoka, kopijuoja siluetus ir Ina su Ilona, susėmęs šoną Kęstas įkala šotą, jis visą vakarą tik... Na tai prie tos progos dar ir šitą purviną.
Tomas iš kažkur ištraukia putojančio, atkimšęs reikia, aš taip džiaugiuosi grįžęs. Davai pajuda, move your body, bitches. Su pulteliu pagersina muzikinį centrą, per radio centrą groja gabalas 50 Cent. O čia, čia grįžo viena detalė, mūsų nudažyta. Ir tiek knisa smegenis, kad kažkas tai negerai. Bet taip ir nepasakė kas. Tai žiūrim ir niekur nerandam jokio broko. O kita pusė, ten gerai? Tas pats? Nu tai parodė, kad būtų aišku. Viskas čia gerai ir nesuprantu, gal čia dėl tų dulkių taip? Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir po 12. Jaučiuosi Tokio dydžio, kad net netelpama į kadrą. Gali biškį pasilenkti. Antradienio popietė. Nieko kol kas nenufilmavau, nes labai pavargau. Užsitempiau motociklą prieš laiptus. Niekas nepadėjo, tempiau vienas. Viso priekio nėra, tai paėmiau, gerai, kad lankai buvo likę, paėmiau už lankų ir užtempiau prieš laiptus. Nu gerai, ne vienas padėjo šiek tiek, ir Aleksas padėjo, ir Žilvinas padėjo. Padėjo ir trečias asmuo, vardo neatsimenu. Ieškojau Facebook'e, nežinau kaip surast, neatsimenu vardo. O tas tai jau supyks. Kai prisiminsiu, pasakysiu. Vytautai, juokauju. Ačiū ir tau. Nors tiesą sakant, nemačiau, ar ką nors darei. Ai, darei, jau prisiminiau. Ačiū. Gerai, motociklas pas mane. Truputį koreguoju laikiklį, stovą tiksliau, nes neturiu kataminio stovo. Tie standartiniai netinka, tai biškį pakoreguosiu, pasistatysiu. Ir vakarais po darbo laisvų nuo laisvalaikio metu bandysiu jį surinkti. Bus ašarų, turbūt visko bus. Bet aš turiu internetą ir YouTube'ą. Tikiu, pavyks. Kol spausdinasi tam tikros detalės keltuvui, mes pradėkime nuo spynelės. Spynelė neprisukta iki galo, bet jau vietoje. Na, be jokių išorinių pagalbinių priemonių. Užsidėjau galą, duslintuvą, pakojus, tiltus, šakes sumoviau, priekinį ratą, vairas dėl vaizdo. Spynelė jau truputį anksčiau buvo. Bet kai bus čia dabar, su tais visais laidais, nežinau. O kadangi nežinau, tai šiandien užteks. Labas rytas, suraitytas. Nors koks čia rytas, jau pietūs. Vargstu, žiauriai vargstu. Jack Black'ui, pats neatsimenu kaip. Žodžiu, uždėjome jau turimą lempą ir turimą sukurtą lempos gaubtą. Ir klientui žiauriai patiko. Bet norisi kažko plačiau, daugiau. Tai žodžiu, prie tos lempos pridėjau dar tam tikrų spoilerių. Va tokių va. Biškį išplatinam gerokai, po maždaug 6 cm paaukštinam, biškį render. Kažkas tokio. Ir atsirado iš karto problema. Nežinau, kaip visą tai reikėtų surinkti, nes tai būtų iš 3 atskirų detalių. Ir norėtųsi, kad iš išorės nebūtų jokių varžtų. Reiškia, reikia susukti iš vidaus. Bet esmė ta, kad dabar pirmiausiai įsideda lempą, paskui visą kitą. Kai įsideda lempą, aš neturiu kaip
prisukti iš vidaus. Tai va čia yra problema. Galvoju, nuo ryto. Esu strigęs. Bet tokias problemas dažniausiai sprendžiu savaip. Einu pagaminu porą detalių, per tą laiką, kol gaminu, šauna kažkokių genialių minčių. Padarysiu lygiai tą patį ir dabar. Tadadadam. Detalės pagaminau, nuvežiau, atidaviau ir šį bei tą sugalvojau. Bet dabar truputį apie kitą projektėlį. Lengva tokį. Kažkada tai buvau nusiskanavęs Indianą, reikėjo čino. Įsijungkime. Nu, motherfucker! Prigrybavau. Činą tai atspausdino. Su voratinkliais. Nežinau, kodėl čia ta nauja programa. Kažkada susikalibruosiu, bus gerai. Netrukdo jie. Bet! Matome, išeina čia laidas. Čia turėjau išpjauti. Neišpjoviau. Fucking tragikomedija. Dingo po perkūnais visas entuzijazmas. Nusiėmė tai fainiai. Kas dar čia skambina? Alio, girdži mane? Girdžiu. Nu, ką girdi? Atspausdinau tau činą, ką tik baigė prieš 20 minučių. O, atsiųsk video, kaip spausdina. Tai jau atspausdino. A, jau atspausdina? Taip. O tu bet tu nefilmavai? Taigi spausdina 2 paras, tai ką aš čia tau filmuosiu? Nu vis tiek, finalą nufilmuoti. Juk tu čia viską filmuoji. Jau pamečiau mintį, kur čia buvau, bet turbūt, kad išmušė iš vėžių ir skambutis ir promachas. Bet tą promachą sutvarkysiu rankiniu būdu, nuvešiu žmogui, atiduosiu, tegu deda, tegu dažo. Kažkaip taip. Tai taip pagalvojau, nieko aš čia nelauksiu, važiuoju, pasimatuosiu, pažiūrėsiu, ar gerai. Čia tau paleidęs esi, ne? Kažko neleidžia. Ar pagavai ką nors? Vieną turiu. Antrą turiu. Šiaip turėtų atitikti. Viskas gerai yra. Viso. Visi 4. Tai privalau informuoti, kad Indiano činas tai tiko puikiai. Tai netgi neskaitant tos nesąmonės, kad ten neišpjoviau ten stabdžių eina kažkas. Ar laidas, jau neatsimenu. Vienu žodžiu, neskaitant tos chuinios, gavosi iš pirmo karto. Visi tvirtinimo taškai idealiai. Puiku. O dabar vyksta spausdinimas. Spausdinasi Jack Blacko, lempos gaubtas, visa konstrukcija. Bet apie ją kitoje savaitėje, nes dabar jau neturiu kada. Viską nubraižiau, viską padariau taip, kaip reikia, bet visą tai apžvelgsim kitą kartą. Nes šiandien yra penktadienis ir jau yra 18 valanda. Aš noriu eiti čia. Ką iki to pavyko padaryti? Nu, šiek tiek pavyko, biški.
Galo visas laidynas surinktas, kraunasi akumuliatorius, tai faktiškai iki čia visi laidai viskas padaryta. Esu strigęs ties stabdžių šlangele, nes kad pernešti suportą reikėjo atjungti vamsdelį, šlangelę, bet kai atsukau, radau drožlių, nes prieš tai buvęs meistras susuko blogai, sakykim taip. Tai ar pavyks pataisyti ar ne, nežinau, ar reikės užsakyti visą naują šlangą. Dar nežinau, bus matyt. Bet kol kas tai paliksiu gal biškį ramybei, eisiu į priekį. Tai tiek šiai savaitei. Einu prie savo motociklo. Ate. Ar taip reikia? Jaučiu, kad pavyko. Pirmam kurse mokėsi Ona, skaitė Sabaliauskaitė, norėjo nusipirkt bilietus į Romą, turėjo svajonę. Tai davai tuom ir baig. Vis. Ir gauti diplomą. Čia buvo mano šiandienos darbas iš tikrųjų. Pagrindinis. Visą kitą jau kuinė. Visus laidus sujungti. Jie, ta prasme, dabar sujungti, bet viską išlupsiu, susuksiu visus varžtus, atjungsiu visas fiškės, gražiai pravesiu visus laidus, fiškės supūsiu purškalu, viską sujungsiu ir uždarysiu galą. Nu dar čia, aišku, viską reikia. Bet žodžiu, va tai. Nori į klubą, pasidažo lūpą, tik neturi ko apsirengti ir su finansais triukas, spintoj suknelė, skolinta, bet nebloga, tokia, kur ir apsirengus ir truputį